Tik šį pavasarį Forum Cinemas daugiau juoko, daugiau judesio, daugiau aistros, daugiau kino magijos. Visų ilgai laukti nuotykiai su juokingiausiais piratais pasaulyje. Pakelt vėliavą! Piratai, nevykėlių kompanija 3D. Veidrodėlį, veidrodėlį, kas pasaulyje gražiausia? Snieguolė. Baisuolė. Fiksuolė. Visai šeimai, lietuviškai, veidrodėlį, veidrodėlį, snieguolės istorija. Titanams ištrūkus į laisvę, dievams reiks tavo pagalbos. Įspūdingais, spec efektais ginkluotas titanų įniršis 3D. Transformerių kūrėjai pristato seksualiosios Rianos debiutą. Veiksmo ir įspūdingų specialių efektų filme Laivų mūšis. Nuoširdi, romantiška ir seksuali meilės Dainiaus Nikolos Parkso romano ekranizacija jausmų dramoje Amžinai tavo. Populiariausias visų laikų filmas, gražiausia amžiaus meilės istorija, sugrįžta į kinus 3D kelioniai. Titanikas 3D. Jų pristatyti nereikia. Jie tai padarys patys. 3D erdvėje. Vyrai juodais drabužiais 3. Porato komedijos genijų sugrįžta užvaldyti Amerikos komedijoje Diktatorius. Pyragas ar koinė? Kultinės komedijos tesinys. Amerikietiškas pyragas. Klasės susitikimas. Paryžius, Berlynas, Roma, Londonas. Geriausi Europos šokėjai plus lotynų ritmai uždegančioje judesio fiestoje Gatvės šokėjai 2. 3D. Ir dar daugiau meilės, džiaugsmo, juoko, nes tai magiškas kino pavasaris su Forum Cinemas.